Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Laida Reidas pristato Einhell. Įrankiai meistrams. Sveiki sulaukę puikios vasaros, tačiau keliose ir gatvėse to puikumo nėra. Apie tai ir yra laida Reidas. Pranešimas iš Kretingos skambėjo grėsminga, jog Klaipėdos gatvėje susidūrė du automobiliai, yra sužeistų žmonių, o vairuotojas girtas. Atlėkėm, o čia pasirodo, jokių sužeistų žmonių nėra, tik kai ką buvo apėmęs psichologinis susijaudinimas vairuotojai blaivus ir mašinas patraukė, kad kitiems nemaišytų, nuėjo pildyti eismo įvykių deklaracijų savo bamperius pasikišę po pažastimi. Savo ekranuose matote mamą bėgančią į avarijos vietą Naujakiemio gatvėje, kai prie vaikų darželio pėsčiųjų perėjo automobilis su vairu dešinėje pusėje partrenkė vaiką. Štai jis dabar išlipa iš greitosios pagalbos automobilio su mama. Vaikas per avariją nenukentėjo. Ir su juo bus pakalbėta, kad nederėtų bėgti per gatvę, kad ir per pėsčiųjų perėją bėgo trise į parduotuvę, o vienas kliudytas. Na, ši vieta tiesiog yra deganti. Šalia vaikų darželis atvažiuoja žmonės ir ryte, ir vakare vaikų pasiimti, ar juos į darbelį atvežti. Čia judesys, čia veiksmo pilna. O šiukliu konteineris ar priparkuotos mašinos saugumo jausmo nelavina tikrai. Lavina baime važiuoti ir nedaugiau. Incidentas baigėsi ant balto popieriaus lapo pasirašius, kad mama pretenzijų vairuotojui neturi. Tai gerai, nes kitas incidentas pėsčiųjų perėjoje netoks jau nekaltas. Taigi ta ketvirtadienį, kai kam ne viskas baigėsi pretenzijų neturėjimu, jeigu Naujakiemio gatvėje prie vaikų darželio per pėsčiųjų perėją bėgęs ir automobilio kliudytas vaikas per avariją nenukentėjo, tai kitoje avarijoje nukentėjusios moters būklė sudėtinga. Taksi automobilio Audi vairuotojas Bronius Miltelis gatve važiavo su keleivis Taikos prospekto link, antroje eismo juostoje vyriškis per vėlai pastebėjo per perėją einančią moterį ir vengdamas susidūrimo dar bandė pasukti pirmą juostą, tačiau pėsčioji vis tiek buvo kliudyta. Čia jau buvo sustojęs, aš nepamačiau biškį per greit. Per greit važiavot? Su keleivis buvot? Jūs važiavot, kurie juosta dabar? Antra. Pirmo juosta sustojo praleisti? Taip, bet aš iš toli per galai. Važiu nemačiau. Aha. Kai pamačiau, supratau, čiuožiau, bet jau. Aha, supratau. O per greit važiavot, tai kiek tas per greit, kiek tas yra? 60. Nu, supratau, norint taksistų uždirbti, reikia greitai dirbti. O dabar jinai iš kurios pusės iš čia atėjo, ne? Iš čia. Ne, greičiausiai taip, nes aš mečiausiai, aš bandžiau, maniau, gal dar suspėsiu apažiūrėti per čia. Aš taigi mečiausiai šitą pusę, kai kurie žmonės spėjo praeiti, vieną pakabino. Ai, supratau. O kaip sužalojimai kokie? Kraujas ar iš nosies išveido, ten akysau, bet gal ir galva nesinuoja. Moteriškė nuo pėsčiųjų perėjos buvo nublokšta 12 metrų. Čia pirmoje eismo juostoje aptiktas kraujo klanas. O automobilis sustojo už 18 metrų, tik užvažiavęs ant šaligatvio. 59 metų netolimos Varpų gatvės gyventoja Irena dėl galvos traumos buvo skubiai išvežta į ligoninę. Liudininkai teigė, kad moteris, dirbanti šalia esančioje mokykloje, tiesiog buvo išsviesta į orą. Taksi automobilio vairuotojas buvo blaivus. Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Ko gero kamščiai susidaro todėl, kad susidūrus automobiliams, eismo dalyviai pildo eismo įvykių deklaracijas. Ir mes teisūs, Pilies gatvėje kamštis dėl to, jog antroje eismo juostoje susidūrė trys japonai. Dvi Toyotos Avensis į viduriuką priėmė šeštą Mazdą. Priekėje maitinanti mama vairavusi Toyota nenukentėjo, kaip ir jos kūdikis. Avarija sukėlusi žalia lapė mergina taip pat sveika, tik susijaudinusi. Aišku, skaudžiausiai ir iš priekio, ir iš galo suvaryta šešta Mazda. Avarija vyko, kai kamščio gale jau sustojo viena Toyota, o už jos Mazda, o paskutinė, tai yra antroji Toyota, ėmė ir nesustojo. Jūs stovėjot? Aš stovėjau. Jūs stovėjot? Vis... Ir kiek smūgių po to jutot? Vieną. Gerą, didelį, net klikti pradėjau. Supratau. Nu, viskas svarko, svarbu gyvi sveiki. Į jūs įvažiavo? Ne. Į jūs įvažiavo? Į jūs įvažiavo? Supratau. Nu gerai, traukia mašinas, dabar tada ir viskas. Skirsimės iš Pilies gatvės kuo greičiau, juk buvo paskutinio skambučio diena, po kurio į gatves pasipils jaunimo, prognozuojimo, motivuoto ir kitokio patirties neturinčio.
Ir vėl apie šventą trejybę. Prie rimkų viaduko susidūrė trys automobiliai. Įdomiausia yra tai, kad į automobilį, kuris pristabdė, trenkėsi iš pradžių Mercedesas, o jį kaip į sieną įvažiavo visureigis į Suzu Troper. Labą dieną, visi gyvi? Visi gyvi. O trečia mašina kur? Pavažiavo. Ne, nekliuvo jai? Viskas. Buferiuko biškelėlį įdaužiau viską. O kas yra džipa? Kas nutiko? Man tai nieko, džipui. O stabdžiai baigėsi? Ne, tiesiog pirma mašina staigysi. Aha. Mersas į ją, aš į Mersą. Mersas atsimušė į tą automobilį? Tai čia dvi avarijos išeina? Taip. Bet anas pretenzijų neturėjo? Ne, sustatėm protokolą. Parašė deklaraciją? Taip. Ai, supratau. Na, aišku, pildom deklaracijas, jeigu jau taip visiems čia viskas aišku, ir ne protokolus, o deklaracijas. Geriau su protokolais reikalų neturėti, beje, kaip ir su laukiniais žvėrimis. Apie tai kitas sužetas. Naktį iš penktanių šeštanį Palangos kelietės Prumalių sodės automobilis Audi A6 susidūrė su briedžiu. Gyvūnas žuvo. Pro avarijos vietą važiavę žmonės sukiuždyto automobilio vairuotojui Antanui iškvietė medikus, tačiau vairuotojas per avariją stebuklingai nedukentėjo. Labas vakaras. Labas vakaras. A pats vairavot? Jo. Pats vairavot. Nesužeistas gerai viskas? Viskas gerai, jokių. Ja. Nieko. Tai jūs pas jūs greitoj atvažiavo? Taip. Aha, bet gerai, viskas svarko, nieko. Svarko patikrinio, viskas gerai. Ir... Vienas važiavot? Vienas. Ir iš kur tas draugas pasirodė? Iš tos pusės. Iš tos per tos visus peršoko? Per tą peršoko ir iš šos. Aha, supratau. Ir jisai vienas buvo? Vienas. Jo. Nesitikėjote, aišku, tokio gyvulio pamatyti? Dar sustojo tokie tų žmonės, nu, rusai. Aha. Ir su žmona matyti. Paprašiau jūs, nu to momentu, žinot, man reikia. Taip. Iškviesti policiją. Ne, tai aišku. Paskambino ir viskas. Mhm. Nu, einam žiūrėti į mašiną. Nu, svarbu, gyvos sveikos esat. Bet jis dar juda. Juda? Jo. Prie jakų žiedo mašina partrenkė du briedžius ir dar kilometrą nuvažiavo. Tai medžiotojai sakė, kad tie briedžiai po vieną nevaikšto. Dar ir antras galėjo būti. Ne. Tikrai vienas. Ne, tai matau vienas. Na, briedis, stirna, šernas, kaip ir vaikas, į gatvę gali išbėgti, kada jam šaus į galvą. O niekada bus saugu ir nebus mašinų. Ir vis dėlto, Antanas laimės kūdikis. Palangiškis, dirbantis vilkiko vairuotojui, per šį siaubingą susidūrimą nenukentėjo, nors greitis, sakė, buvo apie 100 km per valandą. Nustepkime ir pasidžiaukime, kad atėjo laikas reklamai ir Baltikum televizijos eteryje siaubingus dalykus keičia gražus dalykai. Reklama. Tai štai su šiomis mintimis leiskite paskelbti didžiąją pertrauką. Dabar jūsų dėmesio į reklamą ir anonsai, na, po jos toliau laidai, matysite. Plungėje nuo policijos bėgęs automobilis su vaikais tėškėsi į medį. Policijos reidai, tai laidos reidas nuolatinė rubrika, kaip ir aišku, kaip diena, kad kitą nuolatinę rubriką filmuoja reido reporteriai, jūs išvysite jau po reklamos. Laida reidas pristatė Einhell, įrankiai meistrams. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo. Kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum sportusis internetas. Tikras draugas. Laida reidas pristato Einhell. Įrankiai meistrams. Tiek reklamos ir anonsų, nuo mes tęsime laidą. Antroji reido dalis. Šeštanį prie 7 val. Ryto neitin gausios kelių policijos pajėgos išsirikiavo taikos prospekte sustabdžius tik antrą vairuotoją, paaiškėjo, kad jis automobilį Audi vairavo, kai teisė vairuoti atimta dar prieš 7 mėnesius už vairavimą išgėrus. Jam surašytas protokolas už vairavimą be vairuotojo pažymėjimo. Netrukus buvo pūsteldatis labai pavojinga riba. Toyota vairuotojo organizme aptikta lisna alkoholio norma 0,37 promilės. Vaikinas teigia, kad labai gera pamoka ateičiai. 0,37 labai geros promilės. Man tokios patinka. O ką, vakar darėt? Šiandien mačiau džiazukų ir dėjau klausotės. O vakar ką? Vakar Ošio gimtainis buvo. A, supratau. Bet nedaug vakar. Tai nieko nepavardžiu, 037, tai čia. Net netikėjau. Sustabdyto automobilio Renault vairuotojo buvo paklausta, ar jau perskaitė Karlo Markso kapitalą, kurį vežiojosi pasidės ant galinės palangės.
kaip dekoraciją ar rekvizitą. Ir patinka jums ta knyga? Jūs visą perskaitėt? Čia kyčiasi. Nu, tai supratau. Dekoracija mašinos, taip? Anksčiau buvo tas... Kamuoliai kažkada, kamuolius kažkada vežiojo. Policininko kepurės vežiodavo ant galinio stiklo. O kas pirmiau dar? Dostojevskio knyga? Sukybėtų. Nusikaltimas ir bausmė? Supratau, dabar Karlas Marksas. Ačiū, gerai, geros dienos, gero kelio. Pajėgoms persikraušius į Tilžės gatvę, čia keturių vairuotojų organizme aptikta lisna normų alkoholio. Promilės nestulbinančios, bet vis tiek, kol alkoholio matoklio ekrane užsižiebdavo koks nors rezultatas, vairuotojai jausdavosi sutrikę. Stažą turit? Turiu, sveiki. Labą dieną. Turit stažą, gerai viską? Turim stažą. Tai gali gerti žodžiu, kaip vyras? Ne, vakar truputį pabaliavam, nieko šiandien tik. Mašinos dar tiek. Bet ne motinos pieną jų gerė, ne? Geros promilės? Geras, geras, bet nefilmuokit, nereikia. Geros promilės. Tai eikit užsirašyt. O štai blaivaus vaikino istorija. Nors šiandien jo vestuvės grunto išvakarėse organizme neklojo. Ką? Labą dieną. Vestuvės šiandien? Taip. Tai vakare nulių nebus? Ne, žinoma, kad ne, negersim, nei lašelio. Tai laimingo jums gyvenimo tada. Ačiū, ačiū, dėkui. Gerokai duot. Pakelčiu šimt, nesivarginkit. Nieko tokio. Nešalta važiuoti ant 120? Orčiu, 50. 50 irgi šalta. 120 tai aš neturiu tokių teisių, ko galėčiau važiuoti. Buvo patikrintas tolumoje kelkraštyje, staiga sustojęs automobilis, jo vairuotas išlipo ir pradėjo apžiūrinėti savo mašinos šviesas. Privažiavus policijos ekipažui, vaikinas paaiškino, kad jam mirksėjo iš priekio atvažiuojantis vairuotojai, tai jis ir pagalvojęs, kad jam signalizuoja dėl paties nedegančių šviesų, o pasirodo, kad jam signalizavo apie priekyje policijos vykdomą reidą. Tądien per policijos akciją sulaikytas tik vienas girtas vairuotojas. Kai Naikupės gatvėje, jis būdamas vidutiniškai neblaivus, savo penktą Mazdą bandė įvairuoti į kiemą. Ką rodo tokie reido rezultatai? Argi mes išblaivėjome? Nevelnio. Apie tai yra kitas siužetas. Siužetas iš Plungės. Naktį iš šeštanio sekmanį apie pusę pirmos nakties Plungės centre policijos pareigūnai pradėjo vaikytis automobilį Audi, kuriuo, kaip vėliau paaiškės, važiavo 6 žmonės, tarp kurių bus ir 10 metų vaikas. Apie pusę pirmos nakties miesto centre Plungės policijos pareigūnų dėmesį patraukė keistai manevruojantis automobilis Audi 100. Policijos Škoda Octavia apsisuko ir pareigūnams įjungus švyturėlius ir garsinius signalus pabandyta sustabdyti automobilį. Tačiau šis padidino greitį ir nurūko stengdamasis atitrūkti nuo persekėtojų. Gaudinės prasidėjo Tumo Vaižganto gatvėje, skriedama dideliu greičiu automobilis Audi 100 kelis kartus išvažiavo priešingą eismo pusę ir kliūdė kelis bordiūrus. Savo ekranuose matote žiežirbas kylančias nuo išmetamojo vamzdžio kontakto su keliu. Sankryžoje su Salomės Nėries gatvė bėgliai vos nesusidūrė su kairėn sukusiu automobiliu. Po to bėglių automobilis kliūdė lenkiamą automobilį Citroen, numušė Plateliškės automobilio veidroduką, netrukus Audi sumėtė, jis su galinė dešinė pusė trenkėsi į elektros apšvietimo stulpą, čia buvo prakirsta padanga, tačiau automobilis važiavo toliau ir iš Dariaus ir Girėno gatvės pasukęs į Stoties gatvę įsirėžė į medį. Automobiliu važiavo 6 žmonės, tarp jų buvo ir 10 metų vaikas. Įvykio vietą buvo iškviesti medikai ir ugniagesiai gelbėtojai. Bėglių automobilio vairuotojas 26 metų plungiškis Artūras niekada neturėjo vairuotojo pažymėjimo. Jam nustatytas vidutinis girtumo laipsnis 1,99 promilės alkoholio. Ligoninė išvežti du keleiviai. Plungės gyventojui, gimusiam 1983 metais, štai tam su šviesia striuke diagnozuotas galvos sumušimas ir kirsta galvos žaizda. Jis sėdėjo gale. Priekyje keleivio sėdinėje sėdėjusiai 24 metų klaipėdėtis sumuštas kūnas ir nosis. Stovi jį dabar rami ir stebi, kaip tramdomas girtas ekipažas. Vėliau abu sužeistieji paleisti gydytis namo. Automobilis buvo neapdraustas civilinės atsakomybės draudimu, jam neatlikta techninė apžiūra. Plungės rajono policijos komisariate dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. Žodžiu, Plungėje yra reikalų. Štai matote tuščio sekmadienio vaizdelį iš tos pačios tuščios Tumo Vaižganto gatvės. Vaizdo registratorius fiksuoja absurdišką atbulinę avariją. Absurdišką todėl, kad reikia tiesiog jausti savo syvas, jog sekmadienį kažkas gali būti tavo gale, net ir tuščioje Plungėje. Stumėsi atbulas krovininis transportas. Vairuotojo, kur tamsa žiūrite? Viskas. Avarija. Štai ir Vaičekauskas, tai tas su šviesia striuke dešinėje pusėje iš kažkur išdygo. Nu, tik atvažiavo Plungė ir avarijų pradėjo. Nu. A, turi deklaracijas? Turi. Aš vis yra nufilmuot, pons, kaip atbulas važiavot. Čia variantų nėra.
Nespėjau su pipinu, norėjo. Pipinot? Aš jam pipinu. Aš žiūriu, negaliu patikėti, lenda ir viskas. Aš per raudoną šviesoforą stoju. Kur pon žiūrėjot? Nu. Aš žiūrėjau, ne vienos mašinos. Aš mačiau, susukti ratai. Ką darysit? Turi deklaracijas? Jeigu neturi, duočiau. Taigi skirstumės iš čia greičiau, nes pasirodo net ir Plungėje kamščius galima padaryti. Pildome deklaracijas ir skirstumės. Jūs ten, jie ten, o mes į paskutinę laidos rubriką. Nors ne, tądien sekmanį dar viena keista istorija atsitiko Klaipėdoje. Sekmanį po pietų buvo gautas pranešimas, kad Mogiliovo gatvėje autobusų stotelėje iš keleivinio autobuso iškrito keleivė. Na, nebent taip žmonėms pasirodė. Kas čia atsitiko? Na, jis iškrito greičiausiai, lipdama iš autobuso. Bet čia greičiausiai. O jūs pamatėte, dabar savo privažiausiai viską čia? Nu, laba diena. A tai ta moteris iškrito iš autobuso, ar kaip čia bus? Nu, kaip supratom, aš irgi privažiavau, atkai jau gulėjo. Jau gulėjo? Bet čia negali būti užtikrinta, kad jinai iškrito iš autobuso. Ne, mes kaip supratom, tai jinai, kai lipo iš autobuso, jinai ar paslydo, ar negerai lazdelę padėjo, ar koja praslydo. Autobusas jau nuvažiavo, va, moteris važiavo, sako, toks jausmas, kad iš vos neišparatų. Supratau. Tai atrodo, kad jinai išparatų tikrai. Ai, supratau. Bet tai autobusas nuvažiavo, kaip be būtų, ne? Ne, nuvažiavo, jis stovėjo, buvo atėjęs, viskas gerai, policija kalbėjęs, yra ten ir liudininkų, ir numeris užsirašė, viskas gerai, ir policija jį paleido. Ai, supratau. Bet greitoji, kai važiavo 15 minučių. Per pirminę apklausą paaiškėjo, kad senyvo amžiaus moteriškės net nebuvo autobuse. Taip nebent sakė vairuotojas. Taip jis paaiškino. Ir toliau buvo jam leista važiuoti maršrutu. Pasirodo, kad moteriškė pati kažkaip nepatogiai statė koją, lazdelę ir griuvo nuo šaligatvio į gatvę. Garbaus amžiaus moteris išvežta į ligoninę. Ten paaiškėjo, kad griuvant jai išnyro klubo endoprotezas. Policija jokio tyrimo nepradėjo. Tačiau kitoje rubrikoje jai darbo atsiras. Gerbimi komisarai, griebkime kotelius ir rašymės pažeidimus bei nenaudėlių valstybinius numerius. Reido reporteris startuoja Vilniuje, Naujininkuose, Dariaus ir Girėno gatvėje. Štai dešinėje pusėje prieš šviesoforo iš automobilio išlipa stirna ir tik šnakšt mums prieš nosį gazelę. Kartojame, kai vienas eismo dalyvis sustoja praleisti žmonių prie pėsčiųjų perėjos, tai ir jūs būkite malonus, tai padarykite. Jums sakome antrą juostą važiuojančiai. Ir kur nuskubėjote, ką? Iki eilės galo? Ir kitam eismo dalyviui norime pasakyti tą patį. Sustok, praleisk, gerą darbą padaryk. Ir čia geri darbai baigėsi. O kai jie baigėsi, prasideda blogi darbai. Vaizdas iš Panevežio. Mums primins, kad vaikai neprognozuojami kaip ir laukiniai gyvūnai. Jie gali pasileisti per gatvę prieš pat mašinos ratus. Ir tik nezyskit, kad vaikus gyvūnams prilyginome. Juk taip ir yra. Taikos prospektų ir Dubysos gatvių sankryžoje atkreipite dėmesį į eismo dalyvius ramiai besiruošančių savo veiksmams. O dabar dėmesio į ekraną kairėje. To jau BMW pralėks jau degant labai draudžiamam šviesoforų signalui. Atsukam tave sūnau atgal, parodyk komisarui savo numerius. Puiku, važiuok toliau. Gero kelio. Važiavimas, tiksliau skridimas keleivinio transporto eismo juosta, nerodant posūkio signalų, yra tiesiog nekultūringas veiksmas. Štai vienas su Audi praskrido Taikos prospektu, prieš tai tą juostą riedėjęs kokį kilometrą, nes prasukant atgal vaizdo medžiagą, tas automobilis iš degalinės teritorijos neišvažiavo tikrai. Jis važiavo Poškos ir Neniškio eismo juosta, o džipo vairuotojas tai geras, jis ne tik skraido po eismo juostas, nerodydamas posūkio signalų, bet ir prie trečios poliklinikos šviesoforo paaiškėjo, kad jis celiulerinio telefono pagalba filmavo reido reporterio mašiną, iš kurios nufilmuota šį krūvą pažeidimų. BMW akcija. Na, kas tau nervinga žmogau? Kas tau darosi? Ko trūkščiai prieš dvi pėšių perės statymininkų prospekte? Skubi? Na, per tokius ir vadina mus dorus BMW-istus ir bimbalistus urlaganais kelių chuliganais. Prieš pat girtoklių posūkio rimkuose pamatysite visureigio atliekamą lenkimo manevrą. Nors ten rimkų pradžioje kybo ženklas draudžiantis lenkti. Ir tai dar ne viskas. Dar ir posūkio nerodo. Na, čia tai dugnas. Blogiau jau nebūna. Tikrai reido reporteriai įvykus avarijai niekada nepravažiuos pro šalį. Čia mes kalbame apie šią kaktomušą Elektrėnuose. Juk viskas aišku, kas čia toks neįveikė posūkio staigesnio. Greitis. Kaip atrodo važiavimas per plytą, netrukus pamatysite stebėdami šio Volkswagen Polo veiksmus Klaipėdoje. Į dešinę, į kairę ir tiesiai. Štai jums ir plytą. Paskui važiavęs vairuotojas net žaktelėjo, net pristabdė iš netikėtumo. Ką, nesimato plytos? Vilnius, Konstitucijos prospektas. Tas nenumaldomas noras paspausti, pradėjus mirksėti draudžiamam šviesoforų signalui. Čia tokie mūsų įpročiai. Čia nieko nepadarysi. Kaune Kipro Petrausko gatvėje Opel Vectra persirikėjo be posūkio signalo ir nuvojo taip pat degant draudžiamam šviesoforų signalui.
Šioje rubrikoje, tai jau patys supratote, šį kartą daug dėmesio skirime šviesoforų šviesoms. Štai žiūrėkite Šilutės plento ir Statybininkų prospekto sankryžą. Mums jau dega sekcija leidžianti sukti į kairę, o kur varo pliurpa per raudoną, ką? Net nei dešinę suką, varo tiesiai. O dabar pamatysite savaitės pavairavimą Klaipėdoje, Taikos prospekte. Stebėkite, kaip veikėjas su Mercedesu atvažiuoja jau degant raudonam šviesoforo signalui, ir tai dar ne viskas. Jis kalba telefonu ir dar pipina, kad žmonės pasitrauktų jam iš kelio. Na, nieko nuostabaus, kad jis buvo palydėtas žudančių moters žvilgsnių. Šiandien sakau jums sudėv, pasimatome kitą antradienį, pusė 9 vakaro, Baltikum televizija rodys reidą. Būkite aplankyti ir laukit staigmenų. Iki. Laida Reidas pristatė Einhell. Įrankiai meistrams.